Inga sako, kad mano vyras gali atspėti 8 kalbas iš 10 galimų. Inga, einam pas Arūną. Prašom, Arūnai. Dėkui, dėkui. Nu, aš apie tai negerai galvoju, ką turi dabar padaryti. Lingvistikos žinovas bus. Taigi, Arūnai, pasižiūrim, į kokį galvosūkį esate įveltas. Opa! Primenu dar kartelį užduoties sąlygas. O gal galima kiaušinius rydėti? Jau dėja ne. Iš skirtingų 10 kalbų variantų jūs turite teisingai atspėti lygiai 8. Netgi jūs galėsite pasirinkti, nuo kurio žmogaus pradėti. Viskas aišku. Galim daryti šitą keitimą, vat, Valinskinė, tavo vyras gali. Tavo vyras gali. Ne, šitas keitimas nepasisek šį kartą. Taip, Inga, jokių patarinėjimų. Negaliu nieko daryti. Ne, visiškai. Taip, Arūnai, jeigu pasiruošęs, mes galim pradėti. Gal iš eilės pradėkim. Gerai. Welcome.